Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Jūsų ekranuose Panevėžio Cido arena ir čia BetSafe LKL čempionato aktualijos. Yra pataikę 6 tolimus metimus iš 9 Butkevičius. Želioniui. Želionio dėjimas iš viršaus. Palasijosas stoguojamas vienas iš naudingiausių šio sezono LKL krepšininkų. Ir pasirodys aikštėje. Kšištofas gauna bloko nuo Edgaro Želionio, štai taip. Vykdyti tiesioginį oponentą nėra ypatingai greitas, tačiau turi staigesnį žingsnį. Labai menkas rezultatyvumas. Butkevičius perima kamuolį. Prieš Adą Juškevičių čia įveikė oponento gynybą. Deineris vėl greičiu ir dėjimas iš viršaus. Neįtikėtina. Atrodė, mes tokį puskablį ir sugrūdo kamuolį iš viršaus. Šiandien žemės tiesiog nespėjo pakelti rankos. Taip, nedovanotinai dar toliau. Taip, Tarolis liko su Girdžiūnu. Butkevičius laisvas iš toli paskutinę atako sekundę pataiko. Puolime gana paprasta, net kad jis matytis, aišku, turi savo pliusų. Jis yra puikus psichologas. Kšištofo Lavrinovičius tritaškis. Kabliuko pamovęs Butkevičių. Peineris prie žemesnį Girdžiūną. Oi, koks geras Peinerio perdavimas ir čia Donatas Tarolis. Nepražanga Neptūno ekipai. Oi, kaip grįžta Viljamsas. Wow! Kaip žaidžia Klaipėdos Neptūnas. Pradžia agresijos yra abiejose aikštės pusėse. Peineris iš toli. Kristiškai. Tai per rankas metė dabar amerikietis. Butkevičius, štai kokius jo beveik nematėme. Žanis Peineris vėl atrodo įsiveržė į svečius, į varžovų aikštelę, tačiau nepataiko. Šį kartą net metimas buvo. Sėkmingas, drąsus žingsnis. Ir kas krito į akis trečiajame kelnyje, ko pasikeitė Leonavičius. Laimėjęs tarpusavio kisto to Galdikas. Wow, skraido ir jis. Peineris keičia takos kryptį, Adui Juškevičiui skirtas kamuolys, 3 taškai. Tai taškas šiame susitikime yra patakęs 4 tolimus metimus iš 8 bandymų. Arnas Butkevičius. Na, Kšištofui Lavrinovičiui reikėjo pagalbos. Iš kovos pergalę, Tarolis dar padovanoja vieną gražų epizodą vietinai publikai. Įtikinama, galima sakyti, pergalę, kiek suspirdėjo klaipėdiečiai ir ketvirtojo kėlinio pabaigoje, tačiau šiandien stipresnė buvo Panevėžio komanda.